Ar jūs žinojo tokį dalyką, kad Karostui buvo ir toks vadinamas Karostos maniežas? Iki pirmojo pasaulinio karo tame manieže trenavosi karinių jūrų pajėgų kariškiai. Tai yra vandens bokštas. Apie jį šiek tiek vėliau. Mes tiesiog jį dabar pravažiuojam. Įspūdingas. Tęsiant apie Karostos maniežą, pastatas buvo skirtas karo jūreivių ir karo žirgų treniruotėms, kariniams paradams po stogu, iškilmingoms šventėms ir renginiams. Kas yra įdomu, tai kad vienu metu čia galėjo būti apie 4000 žmonių. Aišku, jisai tiko ir visokiem oficialiem priėmimam, šventiniam kariškių pokyliam ir panašiai. Tai iš tikrųjų įspūdingas pastatas, kurį aš labai noriu jums parodyti ir pats noriu nuvažiuoti truputį detaliau pasižiūrėti. Šitą gatvelę man labai patinka vieno, kad čia yra daug pastatų, būtent raudonų plytų. Tai būtent yra caro laikais pastatyti pastatai. Būtent va tokio tipo pastatai. Nes Karostai yra ir tie sovietmečio, tie daugiabučiai, blokiniai namai. Tai kas vat išskiria, tai vat būtent šitos gražios raudonos plytos. Na, tik nesakykit, kad bus užtverta. Na, bet mes jį neklausom. Pažiūrėkit, kokio dydžio. Tai čia mes dar tik priekį privažiavom. Tai viduje buvo ir treniruotės netgi su žirgais, aš kaip suprantu, tiek teko skaityti. Ar mes ten pravažiuosim? Pravažiuosim. Dar vienas kaip neprivalumas, ta prasme, išskirtinė savybė, tai kad šitas pastatas buvo su tokiu lengvu stogu, stoginė konstrukcija, tokia buvo iš skardos. Bet buvo įdomios tokios stiklinės čerpės. Tai iš tikrųjų į pastatą patekdavo labai daug šviesos. Bet dydis tai... Ir įsivaizduokit, kas čia aplinkui dėdavosi, jeigu toks pastatas būdavo. Kiek čia tos 4000 žmonių reikėdavo kažkur sutalpinti, kažkur čia turėjo ateiti. O, geras. Nu, dabar turbūt užtverta dėl to, kad plytos krenta. Gal kažkam jau kliuvo. Tai tokia trumpa mūsų pažintis su Karostos maniežu. Iš tikrųjų įspūdingai atrodo. Jeigu turit laisvą dieną,
tikrai atvažiuoti pasižiūrėti. Nes va tas vaizdas išilginis, na, tikrai atrodo įspūdingai. Ir kas čia vyko tais laikais. Gera vieta, graži. Dar aplinkui irgi yra tokių raudonų pastatų. Tai dažniausiai būna, kad 2 aukštų pastatai, kur buvo čia filmuoti irgi iš drono, tai būtent jie yra skirti paprastiem kareiviams arba sandėliams, administracijos pastatai gali būti. O karininkams jau buvo tokie 1 aukšto namukai. Na va, kaip ir minėjau, po dešinę tokie labiau administracijos pastatai, gali būti kareivinės. Na, aš įsivaizduoju, kad tų karininkų namukai buvo tokie šitais va. Nedideli, 1 aukšto, kur buvo patogiau gyventi, dabar kažkaip nelabai randu, ką norėjau parodyti, kažkur tie namukai. Kažkaip jie pasislėpė nuo manęs. Bet įsivaizduoju, kad tokie turėtų būti. Na, dar vienas kažko tais pavyzdys. Tas katinas viduj. Mergaitė teisės mokinasi. Jo, ir kai kurie namai yra gyvenamieji. Na, pažiūrėkit, koks grožis. Kokia grožio namas. Tie ornamentai tokie įdomus. Graži ta architektūra. Žiūrėk, kaip fantastiškai stogai, kaminai padaryti. O jeigu pažiūrėsite tiesiai, pamatysite mūsų vandens bokštą. Vandens bokštas buvo pastatytas 1905 metais kaip dalis savarankiškos